Sveiki visi. Su jumis Pupulinis. Ir šiandien žaisim Slenderį, kurį filmuoju jau penktą kartą. Tai reiškia, jau penkis kartus žaidžiau. Už lango graži žiema. Jokauju, gražus vakaras. Ir manau, kad vis tiek bus baisu. Ir niūru. Galim pradėti. Filmuoju penktą kartą dėl to, kad bandau susikariauti su lagu. Ir vieną video netyčia praganiau kažkur. Nežinau, tiesiog paspaudžiu ir vis pradingo. Ir dabar bandau susikariauti su lagu ne dėl to, kad prastai matosi, o dėl to, kad kai mane slenderis pagauna, filmavimas nusitraukia. O kai buvau praganęs video, tai ten buvo viskas čiki-piki. Nu gerai, tai va, aš turiu šiokią tokią taktiką. Eiti tiesiai ir surinkti visus 8 lapelius. O rimčiau tai eiti tiesiai ir surinkti lapelį iš to pastato, kuris vadinasi vonios. Kaip visi? Dušai, va. Oi, blemba. Vis tiek lagina, susikariauti neįmanoma su tuo lagu. Atrodo ir langelį pasidariau, kas labai nervina. O, gerai. Nelabai per daug nukrupau nuo to kurso. Ir dėja, langelis nieko daug nepadeda. Vis tiek biškį lagina. Kas 10 sekundžių palagtų. Bet mačiau, kitiems ten vis būna įsiaugingai. Nors atrodo slenderis, tokios grafikos prastos. Nu, aš net nenoriu nieko žiūrėti, bet kad tokios paprastos grafikos. Jau man Team Fortress pavyzdžiui galagų ten Dishonored, tik labai retai lagas ten jau ten. Nu, jau retai jau čia. Jeigu vyks lagas, tai jau čia jau beveik nėra. Beveik praktiškai nėra lagų. Tik pačioje pradžioje po pasikrauno žaidimas. Po Slenderį nepaviešinu, tai čia absurdas. Aišku, kadangi čia man blogaus, prastos tos, pažiūrėjau, o, bus jie lapelis, nes dabar jisai pasisuka, tai pamatai, pažiūrėjau su to. Nu gerai, dabar pati prasčiausia vieta būti lapeliui, gal viena iš prasčiausių. Ai, kaip lagina. Kalbingai. Oi. Nenoriu apsukti dabar, nes mes nepakliuom nei tą vietą. Iš tikrųjų. Nes jeigu apsuksiu, pasigadu iš savęs. Tikiu, aš tik ošimas. Aš einu. Aš norėjau tame pasite būti pirmas, nes nu, tai yra pirmo lapelės, nes tenais yra baisiausia vieta. Daugiausiai žmonių tenais pasikirta. Nes būna, kad tu išeini už kampų ir slenderis į tave pažiūrė. Ir tu mirštai. Noriu tokio akinančio žvilgsnio. Jo. Bet aš taip tai supratau, kodėl ekranas baltuoja, kai... Ko tu čia darai man? Tu ką? Aš nebuvau tau nugarą atsukęs dar. Tu ką, kas tu leidau čia teleportuotis? Aš tu dar ir 6 surinkau. Eik kitiems teleportuokis. Eik pas savo mamytę. Slenderį, ateik valgį. Girdėjai tą mamytę iškviečia. Eik, davai. Greit, davai, varyk. Aš nejokauju. Aš galiu supykt. Aš moku pykt. Tyriausiai.
Пес тут мог. Ай-яй, плагин. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Лагимас reiškia, kas jį kažkur yra. Čia. Praeitą kartą surinkau 5. Žiūrėsim, kaip pavyks šį kartą. Kaip lagina mane, tai labai nerima. Tikiuosi, čia irgi lošimas. Nes aš nemėgsiu. Ai-ai-ai. Kaubingai lagina. Aišku. Ant kanistro nėra. Tai gerai. Nežinau kai. Ten rodė kažkaip ten esu. Eiti čia, pasauk čia. O aš eisiu šito dakeliu. Tai bus nors nuvesime. Neįdušus. Ui. Jau geriau. Eiti čia. Dar čia toks garsas, kai nėra daug lapelių, čia dviejų lapelių, tai dar nėra jis toks baisas garsas, bet kai jau surinkti daugiau, čia tam jau šis ant jau du, pati dainelė ta, dainelė. Twinkle, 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 little star. Nežinau, kad ten toliau. Daugai dėlį. Ne, ta muzikikė pasikyčia ir tikrai ne į gerąją pusę. Na, tik būna tokia, iškrypiliška, kad atrodo išliks iš savo kėdės pamatęs lenderį, arba medį panašus lenderį. O. Aš iš tos mašinos dar nekart neradau lapelį. Tu man įtartina. Mašina, duok lapelį. Mašina. Kur lapelis? Nepatai manęs lenderis persikėjo. Greičiai lapelį duok. Aš noriu su tavimi ilgai čia terliuoti. Nes lenderis gali būti belė kur. Ai, lagina. O. Nėra lapelio. Kiti sako, eik žiūrėt, kur yra slenderis. Ir tai sakė žmogus, kuris žaidė dienos modą. Po dienos modas aš irgi žiūrėčiau, kur slenderis. Jis man nebaisų ir aš jį galiu matyti. O dabar aš jo nematau. Kaip aš galiu jį žiūrėti, jeigu aš jį nematau? Na gerai. Gerai. Nesizduoju, ką aš čia dainuoju. Sako, jos bus čia. Ar mašinos nebuvo? Jei, čia yra. Einamės. Blemba, kaip nes... Ai va, gerai. Jūs nerina tas lagas, mane irgi. Oi, kaip nugrapuoju. Aš žinau, kad aš einu. Nežinau, kur aš. Andros, aš turiu 3 lapelius. Oi, kur? Slenderį. O, pirmą kartą čia atėjau savo gyvenime. Reikia nupaiksluoti. Taip. Ateini dabar iškos skrančiuoti mygtuko.
Я стою с лапелью ir дешу кое-с. А не, добар тик 300. Ай, йо. Тиксней. Йо. Аж добар бишки дару отвершей, как там жирел ютуба, как перейти, ко гречу слендерит. Дару виска отвершей. Бевек виска. Jeigu neklystu, taip, čia ta siena. Sakot, neįdomu dabar žaist, kai jau žinai kaip perėti. Ne velnio, tikrai įdomiau. Nes baisu. Nes žinai, nes tik ko gero žinai, kur kas yra, bet dažniausiai būna klaidingai mastai. Ir tada būna blogai. Ir tada... Darysim lanką tokį. Oi, lankas, žinok, kad nelabai žiais dabar čia. Toks gaus toks labiau toks jos raidės pavidalo daiktas. Dabar pasipaliai viską, einant šito kryptim, turėtų būti akmenys. Aš kažką matau. Toli, toli. Už jūrų marių. Kažkokius daiktus. Kurie galbūt yra akmenys. Gerai, turim 4 lapelius. Aš jau biškį gaila dėl to, kad jis yra toks langelis, nes netaip išsikasi. Nes matosi aplinkus. Nebūni panirsti patį žaidimą. Šiaip gal reikėjo geriau iš tikrųjų. Pala. Mes grįžom. Man kuriuos čia yra kartus. Kaip žaidė. Jeigu jis įgūdęs slenderio žaidėjas, arba apstai įgūdęs žaidėjas žaidimų prie kompo, tai tada yra pasiūlymas daryti taip. Kai pamatai slenderį, išjungi savo flashlightą greitai ir apsisuki 180 laipsnių. Tada bėgi, paskui jungi flashlightą. Ne, apsisuki 360 ir tada help me. Nu va, Ivon, man nebematau nieko aš. Penki lapeliai parsideda nesamoningi garsai, kurie man tikrai nepatinka. Ir dabar bus dong. Ir prie tam video buvo taip, kai aš visi jau, nu davai, come on, slender, bring it on. Ir kaip tik išlenda slenderis. Grinai, jis mane pagavo, nes jisai, nu, ir aš apsisukau ir pamatė, nu kaip, mano šerekteris pas pamatė, nu, apsisuko, nes jisai mane jau palėtė atsėti, ir pamatė slenderį, ir nustojo žaisti slenderį. Dabar neskaisiu bringi to slenderį, ir nežinau, ką jisai gali, ir nežinau, ko jisai negali. Eisim dabar čia. Mes per visą laiką grįžtam. Čia slenderio užgimas, kažkaip suprantu. Jis garsus, kad girdisi per visą mišką. Aš suprantu, koks tikslas šito žaidimo. Nes kai tu surinki visus 8 lapelius, tu vis tiek pagauni tas slenderis. Čia tipo, bėg nepabėgsi. Nežinau. Ne, įsivaizduoju. Bet 5 yra mano rekordas. Žinoti, kai jis tiek. Ir nuo 5 lapelių reikia pabiškį bėgioti, nes jeigu taip bėgsi ir nepabėgsi, jis gali tave pagauti.
Jeigu mes dabar strengsim į sieną, kuo aš labiausiai bijau, bus blogai, nes mes busim pagauti. Nes mums buvo persikėbus suimas tendris. Nes nebuvo taip, šiandien bei ten. He always behind us, he just don't need to turn to know. Opa, medis, jei medis, dabar bus lapelis. O, kas man daugiausiai nepatinka. Gerai, bent jau surinksim 5. Pačiai. O kai surinksim 6, tai galim čia, ką žinau, daryti viską. Ai, eikit lagina, kodėl? Kodėl, gi broli? Tu ir vėl iš jo į... O, tu kukulį. Slenderį, nemauk mano galvos kojines. Nemauk. Prašau tavęs, aš tavęs prašau, maldauju, nemauk kojines mano galvos. Aš nenoriu kojinių. Bet jei, aš einu tą keliu ar per žolę? Man kažkas nukyk žolę. Kuo tu? Buvo ir baisesnių dalykų, nes suprantat, man čia yra toks kaip... Langiukas. Čia buvo biškį loading, error. Reload. Ir complete. Tai va, langiukas. Ir jeigu būtų on full screen, aš čia įsigaščiau, kad normaliai. Bet aš jau numaniau, kad mane pagaus. Numaniau. Tai nebuvo taip baisu. Bet visiek, aš visus padėkis šiapliukas. Bet aš įsivaizdavau šitą žaidimą gan tokiu baisesniu. Žiūrėjim baisesnių. Tai aš čia jau žaisiu daugiau baisių žaidimų, kurie bus baisus. Ne čia, kad bišiai baisus, bet bus baisus. Nu. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote. Geros dienos. Viso gero.